Už melagingo parodymų davimo, štai kas dėl to ir buvo perduota baudžiamoji byla į teismą. Bausmė yra pasirinkta atsižvelgiant į straipsnio sankciją, atsižvelgiant į padarytos nusikalstamos veikos pobūdį, asmenybę, kaltinimą. O kiek siūloma ir kokia bausmė? 10 MGL bauda, tai yra 1350 litrų. Kaip vertinate priekaištus, kad nebuvo įtraukti kaltinimai Kėdainių teisme? Būtent melagingi parodymai yra duoti Kėdainių mieste, o atsižvelgiant į baudžiamojo kodekso ir baudžiamo proceso kodekso nuostatas, ikiteisminis tyrimas ir būtent teismai perdavimas yra pagal nusikalstamos veikos padarymo vietą. Tai iš tikrųjų man nelabai ir kilo pareiga. Būtent aš perdavau į teismą dėl Vilniaus mieste padarytos nusikalstamos veikos. Jūsų nuomonė, užtenka įrodymų, kad yra? Tai jeigu byla perduota buvo teismui, tai manau, kad taip. Advokatas dar minėjo tą dalyką, kad tarsi siekiama Kedžiui uždrausti